Aš žinau, kas tai yra. Būti vienišu? Taip. Aš taip pat mylėjau vieną žmogų. Mylėjau ir jo netekau. Jis mirė. Tai buvo vyriškis. Berniukas. Visai dar berniukas. Ar aš pati buvau dar tada labai jauna? 16 metų. Ir staiga patyriau stebuklą, atradau meilę. Ir taip iš karto su visa jos pilnatve. Dar sveikinama šviesa umai kažką apšvietė, pirma glūdėjusi šešėlį. Tas berniukas buvo kažkoks keistas, nervingas, be valios, nevyriškai jautrus, nors iš pažiūros to negalėjai pasakyti, nieko moteriško. Tačiau buvo kažkas buvo. Manyje jis ieškojo pagalbos, o ką aš tada supratau? Ir nieko nepastebėjau, nei per vestuvinę kelionę, nei kai grįžome atgal. Tik jaučiau, kad padėti aš nesugebu, tos pagalbos taip jam reikia, o pasisakyti, įsipasakoti jis negalėjo. Jis grimzdo akivaran, bandė įsitverti mane, o aš netraukiau, grimzdau kartu su juo. Ir nieko nepastebėjau ir neįstengiau jam padėti. Tik žinojau vieną, kad myliu jį be galo ir neįstengiu padėti nei jam, nei savo. O paskui aptikau, blogiau nebūt negalėjau. Aš įėjau į kambarį nepasibeldus. Maniau, kad ten nieko nėra, bet kambarys nebuvo tuščias. Jie buvo dviese, tas berniukas, už kurio aš buvau ištekėjusi, ir jo senų laikų draugas, kiek vyresnis. Mes apsimetėm, kad niekam niekas nepaaiškėjo ir tą vakarą visi trys, kaip reikiant įgėrę, mes nuvažiavome į kazino Mėnulio ežeras ir visą kelią juokėmės. Mes šokome varšuvietišką polką. Tik staiga pačiam šokio įkarštį mano vyras palieka mane ir išbėga iš kazino. O po kelių akimirkų šūvis. Aš išbėgau. Visi išbėgo, sulėkė, susispietė apie kažką siaubingą gulintį prie ežero kranto. Aš niekad negalėjau prasibrauti pro minę. Kažkas sugriebė mane už rankos. Nesiartinkit, grįžkit, jums negalima žiūrėti. Žiūrėti, ką žiūrėti? Čia pasigirdo balsai, Alenas, Alenas, Alenas. Mano liūdnasis berniukas. Revolverį burnoje, iš šono. Visą galvos taip ir nutraukė. Ir viskas atsitiko dėl to, kad ten šokių salėje aš neištvėriau ir pasakiau, aš viską mačiau, aš žinau, tu man šlikštus. Ir šit prožektorius švietės man visą pasaulį umai užgeso. Ir nuo to mano gyvenime nebuvo ryškesnės šviesos kaip ši sterino žvakutė.